Mintys nekokios, nes, sakykim, pradėjom rungtynės nesusikaupę. Per pirmus du kėlinius, sakykim, pralaimėjom rungtynės. O ten trečias, ketvirtas, tai formalumas buvo. Kas Toni Prostranui atsitiko? Trečios rungtynės tikrai prastos ir šiandien turbūt dėl gynybos irgi daug priekaištų turit. Na, jo žaidėjas gal šiek tiek tokį pasitikėjimą savo jėgom praradęs ir bandom su juo kalbėtis iš tikrųjų asmeniškai, kad jis pasitikėtų savo jėgom, kad jis žaistų taip, kaip jis žaidė pradžiai sezono, bet kol kas dar jis pats yra ieškojimų keli. Šiandien itin dažnai buvo aikštės gynyba, čia dėl trumpo to atsarginio žaidėjų suolo? Iš dalies taip, nes rotacijoje tikrai neturim daug žmonių ir kas šlubas, kas su trauma iš tikrųjų vis tiek ėjo, kovojo, bet dėja, sakykim, teko pripažinti varžovų pranašumą. Toks geras Deriko Lovo, Osvaldo Lisevičiaus žaidimas, daug taškų, čia būtent dėl aikštės gynybos ar kažkaip kitaip prastai gynėsi jūsų komandai? Na, Derikas Lau žinom, kokio lygio žaidėjas, ypatingai šiose rungtynėse parodė, kad yra tikras lyderis, tikras komandos lyderis, kuris gali imtis lemiamų momentų iniciatyvos ir ant savo pečių ir tuo pačiu kurti situacijas komandos draugam. Dėja, tenka pripažinti, kad mes neturim tokio lyderio, kuris galėtų sunkių komandai momentų, sakykim, patraukti ant savęs tą žaidimą.